Šiuolaikinėje visuomenėje susidariusi klaidinga nuomonė, kad vos tik susirgus reikia griebtis antibiotikų, esą jie padeda nuo visų negalavimų. Minint Europos supratimo apie antibiotikus dieną, medikai ragina žmonės atsakingiau elgtis su antibiotikais, nevartoti jų vos pradėjus negaluoti ir suprasti nereikalingo jų vartojimo pasekmes. Taip pat svarbu pirkti kokybiškus vaistus, kadangi daugiau nei 50% antibiotikų visame pasaulyje yra perkama be recepto iš gatvės pardavėjų. Žmonės iš tiesų labai tankiai vartoja antibiotikus savarankiškai, visiškai nepasitarę su medikais. Ir kiek tenka girdėti iš aplinkinių, tai kartais perkami jie juodojoje rinkoje įvairiuose turgeliuose arba prašoma atvežti kur nors iš trečiųjų šalių, iš Rusijos, iš Baltarusijos. Kodėl mes medikai sakome atsargiai su antibiotikais? Todėl, kad kuo mes daugiau vartojame antibiotikų nepagrįstai, ne tokiomis dozėmis, kokios yra veiklios, galų gale šauname, kaip mes sakome, į žvirblį iš patrankos, o ne iš mažo šautuvėlio, tai yra naudojame labai stiprius antibiotikus, tuo labiau vystosi pripratimas mikrobų, jie darosi atsparus tiems antibiotikams. Neretai žmonės, norėdami kuo greičiau pasveikti, nuėję į vaistinę, bando susitarti su vaistininku, kad šis parduotų antibiotikus ir be išrašyto gydytojo recepto. Arba dar blogiau, prašo šių vaistų paskolinti kaimynų. Medikai perspėja, kad šie medikamentai turi būti naudojami ypač atsargiai, o vaistininkai lengva ranka šių vaistų pardavinėti neturėtų. Įsigijęs tokius vaistus, pacientas geria juos kartais savo nuožiūrą. Vietoj to, kad gertų 7, pavyzdžiui, dienas, kaip paskirta gydytojo, neretai pasijaučia geriau ir nustoja gerti vaistus po 2-3 dienų. Tai kas vyksta organizme? Mikroorganizmai, bakterijos, tos vadinamos, nes antibiotikai, reikia pabrėžti, veikia tik bakterijas. Viruso antibiotikai neveikia. Ir tokiu atveju, kai yra vartojama arba per maža dozė antibiotikų, bakterijos, kurios turėtų žūti nuo tų vaistų, jos tiesiog iš dalies yra tik taip prislopinamos, o toliau jos savo gyvena organizme, dauginasi ir daro savo juodą darbą, tai yra kelia toliau uždegimą. Neapgalvotas antibiotikų vartojimas labiausiai kenkia žarnynui, naikina jame esančias gerąsias bakterijas, sukelia viduriavimą. Taip pat trikdo inkstų veiklą, slopina kraujo ląstelių gamybą. Vartojant nepaskirtus antibiotikus, pašalinė reakcija gali būti ir alergija. Todėl savigyda užsiimti nepatartina. Jokių būdų to nereikėtų daryti, jeigu, tarkim, liko antibiotikų iš ankstesnio gydymosi, apskritai juos reikėtų pašalinti ir jų neatsidėti sekančiam vartojimui. Reikėtų kreiptis į gydytoją ir gydytojas nusprendęs pagal ligos simptomus, ar tai yra virusinė infekcija, ar tai yra bakterinė infekcija, paskirs gydymą iš naujo. Atėjus šaltajam metų laikui, būtina nepamiršti, kad antibiotikai nemalšina skausmo bei negali sumažinti karšiavimo. Antibiotikai veiksmingai kovoja tik su bakterinės kilmės infekcijomis ir negali padėti išgydyti infekcijų, kurias sukelia virusai, pavyzdžiui, slogos ar gripo. Iki 80% peršalimo ligų yra virusinės kilmės, taigi vartodami antibiotikus geriau nepasijusite, nes jie veiksmingi tik prieš infekcijas, kurias sukelia bakterijos.